Labas vakaras, LRT televizijos eteryje aktualių pokalbių laida Dėmesio centre. Atsinaujinus smurtui rytų Ukrainoje, šį vakarą diskutuosime apie tarptautinę padėtį. Kokios priemonės gali sustabdyti Putino agresiją? Apie tai šį vakarą Dėmesio centre politikas Vytautas Landsbergis. Labą vakarą, profesoriu. Labą vakarą. ES vyriausybių vadovai pavedė savo šalių užsienio reikalų ministrams per ketvirtadienį Briuselyje numatytą susitikimą apsvarstyti galimas naujas sankcijas Rusijai atsinaujinus smurtui Ukrainos rytuose. Kaip manote, ar ministrai ryšis siūlyti naujas sankcijas ir kokios jos jūsų nuomonė galėtų būti? Pirmiausiai turėtų išbraukti galimas. Svarstysim naujas sankcijas. Būtų aiškiau, ar ne? Kur kas? Deja, to aiškumo visą laiką nėra. Labai dažnai sakoma, jeigu rusai, nesako rusai, žinoma, jie mandagus, bet iš tikrųjų tai rusai. Jeigu rusai puls toliau, tada mes galbūt ką nors dar darysim. Bet rusai visą laiką puola toliau. Ir labai patenkinti, kai tie tik dar žada galbūt galimai ką nors daryti. Reiškia, jie sutinka, kad Rusija puola Ukrainą toliau. Ir dar žada pulti. Per savo marionetės pasakė, kad užiminės teritorijas tenai, užiminės Mariupolį, vienu žodžiu, darys, užiminės Kijevą galų galę pasakys ir tai, o vakarai vis, atsiprašau, leisi kelnes ir mindžikos toje vietoje, kur prileista. Kol kas, kai kurių mūsų šaltinių informacija yra tokia. Laukiama Vokietijos apsisprendimo. Prancūzija siūlo didinti sankcijas tik separatistams, rusų neliečiant. O optimistinis scenarijus būtų plėsti asmenų sąrašą ir didinti vadinamas sektorinės sankcijas, atribojant dar daugiau Rusijos ekonomikos sektorių nuo užsienio investicijų. Ir dar tiesa yra vienas faktas. Visi su nerimu laukia, ką pradės išdarinėti Graikija, nes reikia vieningo sutarimo. Tai padėtis visai neaiški. Kaip? Dėl Graikijos, tai jeigu jinai nevieninga, tai galėtų pasitraukti iš viso, iš karto. Ir jos nebūtų problemas. Tegu eina į Putino Luhandonę, ten kokią nors Atendonę įsisteigia. Tai čia šiaip savo pasakymai. Bet svarstymai, ar ką nors daryti, tai yra labai niekingas laikysena. Turėtų būti svarstoma jau seniai, žinoma, ką daryti, ar to pakanka. Ir jeigu padėtis blogėja, įtyčia bloginama, nesvarbu, kad ten Lavrovas ar kas nors ten meluoja, bet yra bloginama, tą daro Rusija, kuri yra užpuolusi Ukrainą. Asocijuota ES valstybė, tarp kitko. ES turėtų jausti ir atsakomybę, nes galima pasakyti, tai kam jūs ją priėmėt, matot kokią bėdą. Ir Putinas veidmainiauja per tą savo Peskovą. Ukrainiečiai pateko į bėdą. Tai gal ES padarė tą bėdą? Panašiai juk ir sakoma, jie kalti. Jie vilioja mūsų mergaitę. Dabar mergaitė kenčia. Tai tegu jie pasakoma. Mes neviliojam jūsų mergaitės. Mergaitė nori eiti čia, ji turi teisę. Jeigu jūs ją daužo, tai mes ją ginsim. Ginsim ar ne? Dar to nepasakė. O ir viskas. Trusai. Viešai yra svarstama galimybė, pašalinti Rusiją iš pasaulinės saugių tarpbankinių pranešimų sistemos SWIFT. Tai reikštų absoliučią Rusijos finansinę izoliaciją, nes naujos sistemos ji pati ar kartu su Kinija taip greitai nesukurtų. Iš esmės tai baigtų tarptautinę priekybą su Rusija apskritai. Bet niekas tam nesiryžta. Kaip manot, ką dar turėtų padaryti Kremlius, kad vakarų pasaulis pribręstų gal ir trumpalaikiam, bet labai efektyviom sankcijom? Ką aš turiu patarti Kremliui, ar vakarams patarti, palaukit, kol Kremlius padarys kažką. O kol jis to nedaro, tai sėdėkit ant savo puoduko. Juk ne taip turi būti žiūrima. Yra, kai skaitai, štai vienas laikraštis rašo teisingai, Ukraina ginasi nuo Maskvos invazijos. Taip yra. Nuo Maskvos, nuo Rusijos invazijos. Rusija užpuolė Ukrainą.
Kitas laikraštis, kur sustos separatistai. Lik atsirado iš kažkur separatistai, kažkur eina, nežinia, kur jie sustos. Jie sustos ten, kur pasakys Putinas. Tai reikia klausti Putino. Putina, iki kur tu eisi? Tai mes galėtumėm pasiruošti, tau leidžiam užimti dar tiek ir tiek ir tiek, tai nekankink žmonių, o tu dabar sadistiškai tą darai, kankindamas. Niekam nežinant, kur tu sustosi. Labai prastai atrodo vakarų demokratijos. Juk galėtų būti pasakyta paprastai, Rusija privalo nutraukti savo karą prieš Ukrainą. Tai būtų tik žodžiai, bet būtų pasakyta. Rusija privalo nutraukti. Jeigu Rusija nenutraukia savo, jį pradės ten Lavrovas meluoti, čia ne mes, mūsų nėra, taip toliau, tai šitą dėkite į savo tą kakučių dėžutę. Kalbam apie faktus. Jūs kariaujat, jūsų tūkstančiai jau yra invazijos kariuomenės, jūsų gradai, jūsų ten visa sunkioji technika daužo ir žudo žmonės. Aviacija jau atsirado. Na tai, kad čia iš viso koks nors šefas, o tai jie nuvažiavo į turgų, nusipirko, visur galima nusipirkti, kas jiem davė pinigų. Nu, čia yra mulkinimas toksai žeminantis, mulkinimas, kurį vakarai priima. Jos laiko kvailiais, kalba jiems kaip kvailiams ir jie linkčioja galvomis ir net svarsto. Priima tą terminologiją kažkokie separatistai. Kokie čia separatistai? Kodėl jie staiga susiseparavo? Dėl to, kad Janukovičius pabėgo. Iki tol nebuvo jokių separatistų. Sėdėjo savo kamputyje, visi buvo patenkinti, bet kiti žmonės pakeitė valstybės kryptį ir net gali apriboti korupciją. Štai kas yra negerai. Tai nėra jokio aiškaus pasakymo, jokios pozicijos. Karas yra karas. Var klastojamas karas, ten hybridinis visokie tokie žodeliukai. Tai yra klastojamas, tai yra melagių karas. Priedo prie to, kad jie kariauja, jie dar meluoja, kad jie nekariauja. Tai vis tiek to paties karo dalis. Ta pati agresija. O konstatavus Rusijos karą prieš Ukrainą, reiktų ką nors nutarti. Ar jūs kapituliuojat? Nes matoma dar ir tai, kad jeigu vakarai kapituliuoja, nedrįsdami atsakyti į Kremliaus provokacijų didinimą, nes jos vis didinamos, eskaluojama iš vienos pusės, o kita pusė dreba. Tai tas eskalatorius tik smaginas. Bet jeigu nedrįsta atsakyti į tą eskalavimą, net didesnėmis sankcijomis, tai yra daugiau negu kapituliacija. Tai yra savižudybė. Tai vakarų savižudybė. Na, bet vakarai turi priemonių, kad ir minėtas pašalinimas iš SWIFT sistemos. Taip, vakar didžiausi Rusijos bankininkai pareiškė, kad jeigu tai vyktų, Amerikos ambasadorius būtų išvarytas iš Maskvos tą pačią sekundę ir taip toliau. Oi, kaip baisu. Ponas Jakelaiti, kaip, jūs nepradėjote drebėti? Ne, aš nepradėjau. Kodėl? Į tai būtų baisu. Kuo jūs aiškinat tą nenorą imtis efektyvių priemonių? Juk yra efektyvių priemonių. Aš sakiau, rusai bijo. Ir reiškia, ir matyt, Lavrovo, Peskovo ir Vado visi pareiškimai turi vieną ir tą patį turinį, kuris nuolat kartojamas. Nu, tai, žodžiai yra kitokie, bet turinys toks. Jūs kvailiai ir bailiai. Ir tie sutinka. Jie klauso legendų visokių, bajerių, nors jie visi reiškia tą patį. Jūs kvailiai ir bailiai. Kaip manot, kodėl karas Ukrainoje sulaukia vis mažesnio pasaulio žiniasklaidos dėmesio? Tarkim, vieno japono nužudymas, kurį įvykdė Islamo valstybė, vadinama Islamo valstybė, ISIS, sulaukė kur kas daugiau pasaulio žiniasklaidos dėmesio nei 30 ukrainiečių aukos Mariupolyje.
Kaip Jūs manot, kodėl? Ta didžioji veidmainystė. Didžioji veidmainystė. Ten gali milijonas žmonių išeiti ir pasakyti, aš esu Šarly. O kur tas milijonas žmonių, kuris išeitų ir pasakytų, aš esu Mariupolio vaikų darželis? Ne. Tegu daužo tą vaikų darželį. Nes ten dėdė Putinas už to stovi. Tai mes lankstomės. Ir viskas. Tai yra didžioji veidmainystė. Ir dvasios silpnumas arba nugarkaulio neturėjimas. Na, kalbant apie situaciją pačiame Donbase, iš esmės šiandien Europos saugumo bendradarbiavimo organizacijos vadovas pareiškė, kad misijos darbas Donbase yra neįmanomas, nes jis yra blokuojamas, jokios daugmaž patikimos informacijos nėra, išskyrus turbūt NATO, gal Ukrainos žvalgyba, bet tai ne vieša informacija. Visuomenė, pasaulio visuomenė iš esmės nežino, kas tenai vyksta. Gerai, ką žinojo pasaulio visuomenė Stalino laikais, apie lagerius, apie tai, kaip sušaudomos ten darbininkų demonstracijos, Čerkaskė, dar kur nors jau po Stalino vis tiek tęsiasi tas pats. Ir negalima gauti informacijos, tai jos nėra, tai negalima reaguoti. Tai dabar Rusija izoliuojasi ir jūs neturėsite jokios informacijos. Ką matysite iš satelito, sugriautus miestus, sudaužytus, ir tai ir bus jūsų informacija. Gal dar klausysit ten Kiseliovo ar Peskovo, jeigu jūs tiek suprantat. Bet tai yra dar blogiau negu stoka informacijos. Reiškia priimti dezinformaciją už informaciją. Katukai netanka niekai. Man net aš Kaune pasakiau vieną prielaidą. Galbūt katukai buvo atakę, bet taip išsigando, kad skubiai užsimerkė ir apsimeta, kad jie dar neatakė. Taip patogiau. Ir taip. Lietuvoje vakar kilo diskusija dėl ES ambasadoriaus Rusijoje Vygaudo Ušacko krepšinio diplomatijos. Paaiškėjo, kad į savaitgalį žaidė krepšinį su Putino administracijos vadovu Ivanovu. Kaip Jūs vertinate tokią situaciją, veiklą? Aš norėčiau vertinti ES laikyseną. Jeigu jie apskritai kuo nors nori atsakyti į Rusijos puolimus, karinius puolimus, naudojant ten separatistus su kaukėmis ar be kaukių, ar ten žalius ar oranžinius, koks skirtumas. Rusija puola. Puola ES asocijuotą narę. Kuo atsako ES? Galėtų atšaukti savo ambasadorių iš krepšinio rungtynių. Kokį nors ženklą parodyti. Ką tas ambasadorius ten daro, jeigu taip galima elgtis su Europa? Na, kita vertus, gal tai vertybė turėti asmenį, kuris vis dar gali perduoti ar gauti informaciją? Bet kas žino kokią? Pirmiausia, gauti informaciją iš melagių. Tai čia nėra informacija. Melas nėra kita nuomonė. Reikia nuvažiuoti į Ukrainą ir ten gauti informaciją. Bet aišku, jam negalima. Jis atstovas yra Rusijai. Tai prie sienos galima nuvažiuoti. Ten, kur arba aplankytos kapus, kur rusų jauni kareiviai laidojami tūkstančiais, atvežti iš kam jos ten sukišo Putinas. Galima kur nors pajudėti ir judesi padaryti. Bet tai čia vėl mes kalbam ne visai rimtai, paradoksais kalbam. O rimtai tai turėtų būti veiksmai. Ta diplomatija, kuri vykdoma dabar, yra veiksmų diplomatija. Putinas seniai pasakė, jie plepa, o aš darau. Ir tai tęsiasi. Jie toliau plepa. Truputį padarė ir patys išsigando. Ar ne per daug? Žinai, kaip ta višta, kuri bėgo nuo gaidžio ir labai smarkiai kudakavo. Jie sako, ko tu tokie išsigandus? Aš bijau, ar ne per greit aš bėgu? Kažkas panašaus. Na,
Na, Jungtinių valstybių pozicija galėtų būti kur kas kietesnė. Ar nemano taip? Ką reiškia galėtų? Na, respublikonų dauguma kongrese, kuri kur kas aštresnė nei demokratai. Na taip, bet respublikonai nutarė, kad prezidentas gali suteikti ginkluotą pagalbą. Duot ginklų ar kažkas panašaus. Taip? Prezidentas to nedaro. Taip, ir viskas. Ir respublikonai sėdė užblokuoti, kaip saugumo taryba Čiurkino. Tai nenoriu lyginti Amerikos prezidento su Čiurkinu, bet situacija panašiai. Tai dabartinėje situacijoje jūs prognozuotumėt ilgą ir besitęsiantį karą, kaip tai daro daugelis apžvalgininkų? Ilgas karas bus, kiek atlaikys Ukraina. Jų pasiryžimas, ypač tų savanorių, kurių išsigando Putinas, net jam pradėjo vaidentis Amerikos legionieriai, ten kažkokie. Nu, jam matyt vaidenasi, ponia Merkel seniai pasakė, kad jis neadekvatus asmuo. Tai gali kažin ką padaryti, išsigandęs Amerikos legionierių prie mauzolėjaus Maskvoje, kad jau ten, žinai, valgo ryžius iš bliūdelių. Ten kitokie legionieriai kartais vaidenasi. Tai pasirinkimas yra tik tai vienas – gerbti save arba negerbti. Putinas siūlo ir toliau savęs negerbti. Leisti daryti ant stalo. Ir kai, reiškia, nustemba aplinkinė, kaip čia mes buvom pasakę, kad ant stalo daryti negalima. Tai tas, kuris padarė, sakau, jūs įrodykite. O jūs darykite ekspertų komisiją. Aš čia parašiau tokį juokelį dėl sniego. Ar tikrai sninga? Sudarykit komisiją. O mums atrodo, kad nesninga. Ir dabar taip pat eina tokie signalai iš Maskvos. Nieko nėra, mūsų ten nėra. Ginklų nusiperka bet kuriai krautuvėlėje, ko jūs iš mūsų norit. Ir tie klausosi, jie nesupranta, kad visi tie pasakymai reiškia jūs kvailiai ir bailiai. Kągi, ačiū Jums, kad atvykot pas mūsų laidą, dėkuoju už pokalbį, dėkui žiūrėjusiems. Kita laida Dėmesio centre, rytoj tuo pačiu metu. Gero vakaro su Lietuvos radiju ir televizija.